Čia yra 4 diena iš gyvenimo su tarakonais. Atrakcija. Šičia pasikviečiau už draugę. Galvojam, karočią, įsikepsim kažką skanaus. Nu tai čia, karočią, matome iš karto prisijungia prie mūsų, laukia, kol pica iškeps. Nu, V3 dar išlenda. Nu, iš tikrųjų, pica tai neblogai kepa, svarbiausia, kad tėva du nelysta. V1 ant keptuvės puchui vaikšto. Sako, reikia pasižiūrėti, viduje nieko nėra. O, ant sienos dekos gražulis. Neliesk rankos, kur roblėti, kaip pabandė myr. O, karočią zabys. Parhujerina hebra jau. Svarbiausia, būti tyliai ir ją mūsų nepamatys. Džabutas du. Tai va, karočią, 4 dieną mes įsijungiam šitą daiktą, karočią, kur apačioje kepa ir mes pamatėme maždaug 1/10 šio buto gyventojų dalį. Aišku, vaizdas aiškus, žmonės nesitvarkantis. Kaip matome, labai gražus butas. Vakar nuo čia bėgo vanduo iš viršaus, tiesiai va šitą podą. Mano draugas pats matė. Čia, karočią, ale gardinas. Nematė žoliapjovės 10 metų. Nu, čia kažkokie daiktai. Nes gaili matyti išmesti. Karočią, kaip matėte, visur yra purvas. Net neturi lempą šitą uždangalą. Žiūrėk, koks sprinteris. Tai va, prasidės lenktynės, kas gaus pirmą picos gabaliuką. Aišku, tai būsime mes, bet jūs jam to nesakykit. Jis tipo bando lysti vidų, žinai. Galvoju, nikuja nepasidosiu, pirmas gausiu pizzą. Ką mūsų 5, 6. Prie lazanijos, sakiau, ne vienas nelendat, blei. Prie raktų prašyčiau irgi nelysti. Ačiū labai. Ačiū. Už jūsų dėmesį. Taip, turime dar 3-4, kurie liko varžytis dėl pizzos. Kažkoks vienas labai jau su uodega keista, bet tai. Tu nežiūrėk, blei, kur suvalgys dar. Pizė pučia, tu nepusmė dar įkrisi pizzą. Aš neįsivaizduoju, kaip mes išimsim pizzą, bet tai bus labai įdomu pasižiūrėti iš tikrųjų. Kaip mes Tas pridusės kažkoks. Tai jis gal iškepė, aš ne prie pizzos prisivaražiu, taip pasako, aš pabūsiu pizzą. Aš neįsivaizduoju, kaip mums reikės ją išimti, bet aš kaip matau, mums ją reikėtų jau ir kaip ir imti. Ne, netrauk dar durnas tu. Man rodos, mes... Laimėjom, ir vienas, kuris tada gaus pirmas pizzas. Aš nesu tikra, bet man rodos, jisai šoko, jisai gyvas, jisai ką tik nulėkė žemėn. Aš kaip matau, šitą dainą nelabai veikia, nes kažkaip nelabai mūsų ta pica šyla, bet aš pabandysiu uždaryti. Labai atsargiai. O ten palikdama tarakoną. Jisai čia kažkur išbėga. Ne, jisai tam į tą tarpą įkrito, ant durelių. Nu, po to jisai šoko, čia aš mačiau, kaip kažkas iškrito. Kažkaip ten iššoko jis. Nu, tai va, turime laimėtoją, tai aš manau, mes jam šitą pizzą ir paliksime. Na, bet iš tikrųjų galėtų iš tikrųjų greičiau kepti. Mūsų tą pizzą, nes karočią iš tikrųjų mes jau čia 5 minutes, bet jinai nei trupučių nepašilo. Tai man rodos, kai reikės į šitą apdaryti. O lazanė tada kaip 3 valandas. Ir hebra, karočią, niekas nenori pizzos pasidalinti. Nu tai va, prašyt, aš parodyčiau, kad kaip gyvenu naujame name. Tai va, žinokit, gyvenu, grįšiu Lietuvą, parvešiu labai daug dovanų. Traukysiu nuo raktų, užmušiu. Nu, tu šis, blėt, nuo lazanijos. Tai va, karočią, parvešiu va tokių va, labai gražių mažyčių dovanėlių. Visiems tikrai... Ne, gyvų parvešiu. Visiems tikrai labai užteks.
Rezervuokitės, kas nori daugiau negu 3. Nes va, už dujinės kažkur 8 matau. O ten, karočią, matot, bėgioja, karočią, hebra mano. Tai va, labai skundžius, kad neturiu čia draugų, kad visi draugai toli, tai... Pasirūpinau, bet rodys kažkas tais draugais man. Iš tikrųjų, tai nejuokinga visai, nes tokiom sąlygom žmonės gyvenantis, tai... Iš tikrųjų, aš neįsivaizduoju, kaip savo vaiką ją čia užaugins. Nes vaikui yra metukai su biškė ar 2 metukai, kažkas tokio apie 3 metus. Ir tokiam bute augant vaikui, tai tikrai nemanau, kad yra sveika. Ir laukėsi jinai, na? Jo, ir jinai laukėsi 2 berniuko. Ir jinai gamina į dieną 4 kartus savo šitos oveno. Ir jinai gyvenime, sakė, nematė nei vieno tarakono. Tai va, šitos anomalijos irgi nesuprantu. Nes jinai gyvena čia daug metų ir jinai sakė, nei vieno tarakono nėra mačiusi. Tai aš jai dabar parodysiu, kad jinai turi labai daug tarakonų. Augintinių mažų naminių? Jo, jie matot visur, visi atsibiškiai, karočią, žiūriu sportininkai, atkurat yra. Tai čia pasižiūrėk, koks gražuolė. Ko? Man tai toks... Skraido dar! Man tai toks jausmas, kad man blėti kelnes, kur va vien silinda. Karočią, davai, aš biškai apsnaglėsiu, jumis gal jūs kaip nors pasišalinti. Gerai, davai skaičiuoju, kad 3, žinau, kad turiu, karočią, dėžę. Ir jinai yra tuščia. Jeigu, karočią, per 3 minutės nedingsit ne vienas nuo šito, karočią, aš jums pažadu, vakarieniai valgysiu troškintus tarakonus. A tu nežiūrėk, tu irgi valgysi. Eik tu, pis, ble. Štai tau ir troškinti tarakonai su kava. Nu, vis dar kavos vakarienį paliko, man čia draugė, sakė, atsigersinau pėdukyčiai. Nu, tai va, karočią. Prasidės toje operacijoje žudom tarakonus. Jeigu kas nors išgyvens, tai bus įamžyta šitoje juostoje. Nu, ką aš galiu pasakyti? Dabar išgirsite labai daug rėkimų. Turbūt ta nešia moteris vėl ateis. Sakys, vėl tarakonai vaidena, sakysiu, nes jau vaidena, žiūrėkit. Nu, ką dar? Duosiu aš dabar draugiai telefoną, sakysiu, brangioji, imkis operatorės darbą. Tai bus pirmasis jos darbas šiais metais. Tai ką, su tokiu labai įdomiu instruktažu aš pradedu tarakonų naikinimas. Prašome paimti telefoną. Gal susisuksime tubelę, va pasiėmė tokį va, labai paprastai va tokį va. Va tokį va popierį. Taip pasiėmėt, karočią, susiplėšit, kaip jums tą patogiau. Pasiėmėt, va taip susilankstėt, karočią. Kad būtų kuo kietesnis, kad geriau kyptų. A, tu prie mano spintelės neryk, blėt, aš ten maistą susidėjusiu. Karočią, bus pirmas taikinys. Ar matėte, kaip reikia trenkti? Pakartok. Tai tik tai šio atsakysiu po. Gerai, karočią. Šitas jau bus man prasidėjusi, biškai. Kaip šitos, blėt, išmušti? Hebra, karočią, biškai, nenorit kaip nors aukščiau. Ant sienos. Ten. Pohui, man jinai gamina, karočią, ant tokios, blėt. Ką man daryti, jeigu čia, karočią, šuršyką, blėt, į tarakoną. Ačiū. Nu, Taip turi atrodyti prie Blėt, viskas bus atmėgal. Ne, ant galvos, blėt.
Karočią, pohui, jos šios daužau, bet jie vis tiek lenda. Karočią, tarakonų, blėt, karas tapo. Aš čia negalvoju, blėt, kur čia lapai. Girdi mūsų. Mes čia biškai atsiprašom. Nu, blėt, nekepam, karočią. Aš nesuprantu, jei negera, visą čia. Taigi nekepai. Hebra vėl šliukina iš karočią. Nahui, to mane dapiskuro su karštu vandeniu. Papilsiu, nahui, žinosi. Hapa! Kas sekantis? Ja! Pabėgo. Aš tiek pisau per galvą. Hebra, karočią, nenervinkit. Man šiandien reikia mažiausiai kokie 200 užmušti jūs. Norinčių labai daug valgyti šiandien. Čia karočią. Įsikam pizza pas Aistę. Nauja laida. Čia kažkoks neaiškus. Vai čia telefonis? Dinkišė. Man blembam, man prasidės paranoja nuo šitų tarakonų, kad karočią man kandžioja, blei. Nahui, svarbiausia, kad neužkliūtų jum ant odos. Nes jeigu užėsiu mano odos, karočią iškart susirksit ko nors. Aišku, kuo tam tarakonam čia negyventi. Valgo skaniai, aštriai, spicy. Skrusdelyčių irgi neblogai, iškiem paraini. Tu man dabar pasakyk, tą pizzą reikės ištraukti. I don't know. Gerai. Tu dirbant pačią stipriausią reikėjo pasukti. Tai kad aš jį padariau stipriausiai, tai kad nekepa tą pizzą, blėt. Kaip iš viso ją reikės ištarti iš to. O, fu, blėt. Garsai tai neblogi, karočią. Tik nahui šia. Da gerai, kad žiurkių neturi draugų. Ką, blėt, nemačiau dar. Reiks patikrinti iš tikrųjų. Ne, man roškai žiūrėk, nėra, užtenka tarakoną. Vežik vienas lenda, bet niekaip neišlenda. Ką tu žiūrėkėlė? Tie bent jau normaliai, kur ant traktų užlipa į nahui nueina. O čia, blėt, karočią, pohui tiesiai maistą lenda. Ten tai visą harinį ten susirinkus, kur pusė nahui. O, blėt, įsivaizduoju. Čia man skambina. Gali būt. Aš įsivaizduoju, karočią atsipūrė, blėt, reikia pilvas. Blėti, bet tu įsivaizduoji čia Džo būtas 2. Gal pas ką nors yra Džo būtas 3, ne? Belieka, kad tik tai iš lempų pradėtų virsti. Tai va, mėlėjai, grįšiu Lietuvon, apkandžiuotą tarakoną, tikiuosi gyva dar. Ir jums parveš po vieną tikrai bent jau. Nu, išvežiu, kur nors tarp kelių, nieks nepamatysiu. Gerai, karočią, baigiame šiandien filmavimą, rytoj pratęsim. Taip. Ne, pratęsime po picos. Arba po lazanijos. Gerai, čiau, mėlėjai, atsisveikinam. Bye bye, sakyk. Atia.